Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Sveiki atvykę į šį ypatingą vakaro šou, kuriame aptarsime vieno iš Lietuvos pažangiausių universitetų. Ir faktas, kad aš kalbu apie Vytauto Didžiojo universiteto VDU, kuris yra Europos universiteto Transform for Europe alijanso dalis. Šiandien mes kalbėsime apie verslo galimybės. You had my curiosity, but now you have my attention. Ir aš čia būsiu ne viena, turėsiu studijoje ypatingą svečią. Ir tai yra VDU komunikacijos ir technologijų perdavimo centro atstovas. Griausmingais aplodismentais pasitikime Edviną Samį. Sveiki. Sveiki. Labai malonu, kad atvyko. Labas vakaras. Malonu čia būti ir visada malonu dalintis mokslo ir verslo bendradarbiavimo galimybėmis. Fantastika. Man tiesiog nieko daryti nebereikia. Galim susikeisti vietom. Jūs taip puikiai šnekat, aš galiu jums klausimų turbūt ir neužduoti. Jūs tikrai turite ką pasakyti. Aš tikrai turėčiau jums klausimą. He's good. Gerai, Edvinai, kad taip šauniai nusiteikęs ir norite dalintis, tai aš iš karto turbūt ir paklausiu, kad jūs papasakotumėt apie VDU ir jūsų centro veiklą bei tikslus. Tikrai taip, galime pasidalinti. Mūsų centras veikia vieno langelio principu. Ir kas tai yra? Kas reiškia, kad verslas atėjęs į universitetą visas paslaugas gauna vienoje vietoje. Tai yra, nereikia ieškoti po skirtingus pastatus, žmonės ir panašiai. Tai glaudžiai iš tikrųjų siejasi ir su mūsų tikslu - skatinti mokslininkų, tyrėjų, verslo, jaunų entreprenerių bendradarbiavimą, kuriant inovacijas ir inovatyvius verslus. Tikrai stengiamės proaktyviai dirbti, išnaudojant mokslo potencialą ir rezultatus, tai yra, kad jie neužsigulėtų stalčiuose, o kaip galima greičiau pasiekti rinką. Gerai, tuomet aš iškart paklausiu, o kaip jūsų centras padeda verslui ir kaip vyksta bendradarbiavimas su verslo įmonėmis? Viskas labai paprasta. Verslas kreipiasi į komunikacijos technologijų perdavimo centrą su savo problema, kaip mes vadiname. Mes identifikuojame, ar turime pakankamai resursų, ar turime pakankamai žmogiškųjų ir kitų resursų, kurie padės įgyvendinti projektą. Aišku, startuojame su projektu ir pasiekėme įspūdingus rezultatus. Nesikuklinant, ar ne? Taip, tiesiog įspūdingus rezultatus. O daugiau apie tai, ką mes veikiame, galima pamatyti skaidrėse. Žiūrim. Įspūdinga, juodo ant balto, tiesiog viskas matosi, nieko čia daugiau ir nepridėsi. Taigi ir skubu jūsų paklausti, ar galėtumėt papasakoti apie tarpdisciplininius tyrimus ir jų svarbą verslui? Tarpdisciplininiai tyrimai šiandien, sakyčiau, yra viena iš esminė tyrimo šių. Nes kuriant šių dienų sprendimus, tikrai reikia skirtingo profilio, skirtingų kompetencijų žmonių. Kaip pavyzdžiui, jeigu paimtume IT specialistus, kurių tikrai yra dabar trūkumas ir nespėjame kepti. Kažką ne taip padariau su savo gyvenimu, ne tą profesiją pasirinkti. Nieko visada turime laiko pasitaisyti. Ne viskas prarasta, ar ne? Ne viskas prarasta. Gerai, čia toks lyrinis nukreipimas. Sugrįžkim prie temos, Edvinai, atsiprašau, kad pertraukiau. Taip, tai jeigu paimti IT specialistus, ar ne, tai iš tikrųjų jų yra trūkumas ir jie bendradarbiauja su viso mokslo sritim. Pradedant gamtos mokslais, žemės ūkio mokslais, teologija ir panašiai. Tai mūsų mokslininkai tikrai turi sukaupę didelę patirtį komercinimo projektuose, didelę patirtį dirbant tarpdisciplininėse komandose, todėl ir sudėtingiausi verslo iššūkiai gali būti sėkmingai išspręsti. Tai gal tuomet galite pasidalinti kažkokiais sėkmingų projektų pavyzdžiais ar rezultatais? Jeigu skaičiuojant per 5 metus, ar ne, tai mes turime daugiau kaip 500 kontaktų su verslo įmonėm, pasirašėme daugiau kaip 350 sutarčių už 10 milijonų eurų. Padėjome skurti daugiau kaip 30 startuolių, tiek universiteto studentam, tiek mokslininkam, tiek pats universitetas tapo akcininku keliuose startuoliuose. Inicijavome pirmasis licenzinės sutartis, kurios padėjo į rinką patiekti universiteto ar ne technologijas ir inovacijas. Tai iš tikrųjų daug kur prisideda prie universiteto veiklų. Skaičiai išties įspūdingi ir man tada aš tokia smalsutė truputėlį, tai gal jūs galite pasidalinti kažkokią konkrečią tokią sėkmingą istoriją. Apčiuopiama kažką. Turbūt viena visada yra labai sudėtinga išskirti, nes dirbame
tiek padedame onkologiniams lygoms sergantiem žmonėm, ar nedirbame tiek tvarumo tematikoje, tiek betlikinėje gamyboje ir dar daug kitų. Bet jeigu reikėtų išskirti vieną, ar ne, tai vienas iš turbūt didžiausią poveikį šiai dienai visuomeniai darančių elementų yra mūsų natūralios lietuvių kalbos technologijos, kurias jau šiai dienai naudoja ir Lietuvos Respublikos Seimas ir medija. O kas čia tokio, jeigu tai buitinė žmonių kalba? Tai jūs įsivaizduokit, turite tekstą, Taip. o mes turime dirbtinį intelektą, kuris tą tekstą gali perskaityti taip, kad jūs nesuprasit, ar aš skaitau tą tekstą, ar dirbtinis intelektas. Ir jūs norit pasakyti, kad tą yra sukūrę Lietuvos mokslininkai? Tai yra sukūrę VDU mokslininkai. Aplodismentai. Bravo. Wow. Iš tikrųjų. Tikrai, galėsim pabandyti. Nuostabu, čia yra nuostabu. Ačiū, Edvinai, kad pasidalinot informaciją apie VDU galimybės. Tai tikrai įkvėpė. Tikrai. Ačiū labai, kad buvo šį vakarą čia su mumis. Mano žinojimas prasiplėtė, aš net nebejoju, kad ir jūsų, ir čia sėdinčių, ir už ekranų. Ir, mėlyjeji, šiam kartui tiek. Dėkoju, kad prisijungėt prie mūsų VDU Transform for Europe žinių šou. Tik priminsiu, VDU yra Europos universiteto alijanso Transform for Europe dalis. Apie tai mes esame paruošę atskirą video, tad jei norėtumėt sužinoti daugiau, būtinai nepraleiskite. O dabar, iki kitų kartų, ačiū, kad buvom ir iki.